Pristatome 5 praėjusios savaitės gražiausiai. Penktoji vieta. Kaip pats sakė, toks reiškinys ištinka vos kartą per 2 metus. Ponios ir ponai, Gabrielius Maldūnas. Oi, Gabrielius Maldūnas įveido Laurynui Biručiui. Ir galingas dėjimas iš viršaus. Ketvirtoji vieta. Jaunystė metas mokytis. Nuo vos vyresnio kolegos pamoką gauna Marius Valinskas. Ir Marius Valinsko metimą klyjuoja prie lentos. Martynas Varnas, tiesa Vytenis Lipkevičius, kaip gudrusis Lapinas Sergejus Jovaiša patikojo ir išgelbėjo šią situaciją. Trečioji vieta. Kai kas pamokų galės prasivežti ir į Australiją. Puikus dešilso perdimas, įvertinta Kriciūno situacija, Gustys Švėris. Antroji vieta. Jonas Gilonas gali ir tada, kai nelengva. Jonas Gilonas su Fortūnos pagalba dar ir dvitaškį įsirašo šeimininkų komandos mažylis. Pirmoji vieta. Iki 41-ojo gimtadienio jau mažiau nei 4 mėnesiai. Nedaug taškų renka šiame šalyje. Mindaugas Lukauskis ir šioje šalyje yra vietos senukams. Toks puikus epizodas ir Lukauskis rodo klasę.